Sveiki, apžvelgiame savaitę Lietuvos Respublikos Seime. Susipažinkite su priimamais įstatymais. Šį kartą Seimo savaitėje. Nuo 2026 metų informacija apie parduodamas prekes ir teikiamas paslaugas turi būti teikiama ir prekes ženklinamos valstybinė kalba. Svarstomas tautinių mažumų įstatymo projektas, reglamentuojantis tautinių mažumų teisę puoselėti kultūrą, papročius, kalbą, švietimą. Seimas svarsto mero rinkimus Jonavos rajone rengti kitų metų kovo 16 dieną. Seimas ratifikavo Lietuvos ir Vokietijos vyriausybių susitarimą dėl bendradarbiavimo gynybos srityje. Denonsuotos trys su ekonominiu bendradarbiavimu susijusios tarptautinės sutartys tarp Lietuvos ir Rusijos bei Baltarusijos. Seimas ėmėsi medžioklės įstatymo. Minint Angelų sargų, policijos dieną konferencijoje Seime apie būtinybę didinti policininkų darbo užmokestį, gerinti darbo sąlygas ir sutarti dėl ilgalaikės strategijos. Seimas priėmė valstybinės kalbos įstatymo pakeitimus, pagal kuriuos juridiniai ir fiziniai asmenys Lietuvos Respublikoje parduodantys prekes, teikiantys paslaugas, įpareigojami užtikrinti vartotojų aptarnavimą lietuvių kalba. Pataisų iniciatoriai tikisi, kad tai paskatins užsieniečius labiau integruotis į Lietuvos visuomenę bei mokytis bent jau šnekamosios lietuvių kalbos. Nuo 2026 metų bus privaloma aptarnauti klientus lietuvių kalba. Tokios prievolės nebus tik tuomet, kai tai nebus nuolatinė užsieniečių darbuotojų veikla. Pavyzdžiui, mugėse, kai yra parduodamos prekės ar savo surinktos miško gėrybės turguje ar kitose vietose. Ši išimtis negaliotų užsieniečiams, kurie turėtų leidimą laikinai gyventi Lietuvoje, bet verstųsi prekyba nuolat. Tie, kurie laikinai parduoda prekes, nedirba nuolat tame sektoriuje, jiems nebūtų privaloma mokėti lietuvių kalbos. Na, toksai jau chrestomatinis pavyzdys, kas viešoje erdvėje skamba, estas atvažiavęs į Kaziuko mugę, na, nebūtų tikrinamas ir nebūtų jam prievalė išmokti lietuvių kalbos tom keliom dienom. Pakeitimai siekiama įpareigoti tiesiogiai paslaugas teikiančius užsieniečius mokėti bazinį lietuvių kalbos lygį. Už tokių įpareigojimų vykdymą būtų atsakingos ir valstybės institucijos, užsieniečius įdarbinančios įmonės, vadovai ir patys užsieniečiai. Ar dabar kiek svarstumas įstatymas, ar jaučiate kažkokį pasipriešinimą, nepasitenkinimą iš Lietuvoje gyvenančių užsieniečių? Na, iš tikrųjų, nuo pat pradžios buvo daugiau pasipriešinimo galbūt iš verslo atstovų, iš tų, kurie įdarbina užsieniečius ir iš tų, kuriems, na, kristų ir šiokia tokia našta kalbos mokymo. Tai tas pasipriešinimas tikrai buvo, dėl to mes ir atidėjom įsigaliojimą šiek tiek ilgesniam laikui, kad valstybė galėtų pasiruošti, galėtų infrastruktūrą paruošti, mokymui sąlygą suteikti nemokamam ar ne užsieniečių. Todėl, na, ir atsižvelgiant į tai yra nutęsta iki 26 sausio pirmos dienos, bet nepaisant to, na, visuomenė, kiek matau, sutinka puikiai ir tikrai nori tos teisės gauti paslaugą lietuvių kalba. Dabar jau yra pagal kategorijas numatyta A2 lygis aptarnavimo sferoje, tai vėlgi tai yra vyriausybės prerogatyva nustatyti, kokio yra vienas ar A2 lygio reikės. Esame įtraukę, kad iki metų vidurio, kitų metų vidurio vyriausybė pasiruoštų reikalingus poįstatyminius aktus ir finansavimą ir galų galia tos pačius kursus, kurie galėtų būti pasiekiami užsieniečiams. Įstatymo pakeitimai siūloma gamintojus, pardavėjus, paslaugų teikėjus taip pat įpareigoti pateikti vartotojams svarbiausią informaciją apie prekes ir paslaugas, valstybinę kalbą ir ją ženklinti prekes. Seimas svarsto tautinių mažumų įstatymo projektą. Jis reglamentuoja tautinių mažumų teisę puoselėti kultūrą, papročius, kalbą, švietimą. Taip pat, kaip tikina Teisingumo ministrė, siūlo apibrėžti, kad tautinės mažumos tai yra Lietuvos Respublikos piliečiai ir sudaro galimybę atskirti migracijos politiką nuo mūsų piliečių tautinių mažumų politikos. Teisingumo ministrės Evelinos Dobrovolskos teigimu Lietuva yra ratifikavusi Europos konvenciją dėl tautinių mažumų pagrindų apsaugos, bet iki šiol neturime nacionalinio reguliavimo. Šis įstatymo projektas siūlo apibrėžti, kad tautinės mažumos tai yra Lietuvos Respublikos piliečiai. Ir kodėl tai yra be galo svarbu ir kodėl kviečiu išgirsti šitą argumentą. Šiai dienai mes matome, kad yra nemažai asmenų pabėgusių iš Ukrainos, Baltarusijos, ieškančių prieglobšio vienais ar kitais pagrindais.
Ir taip tie žmonės dažnai skiriasi tautinių kalbinių identitetų, bet jie susiduria visiškai su kitais iššūkiais ir kitų siekių vedini. Atvykę žmonės čia, jie nori išmokti valstybinę kalbą, jie nori įsidarbinti, jie nori surasti gyvenamąjį būstą. Tuo tarpu, kai mes kalbam apie mūsų piliečius, kur yra kitos tautybės, skiriasi gimtoji kalba, jie moka valstybinę kalbą, jie turi savo namus, čia istorinius namus, jie turi darbo vietas, jie siekia išsaugoti savo kultūrinį identitetą. Įstatymo projekte pabrėžiama, niekas negali būti verčiamas įrodinėti savo priklausomybės tautiniai mažumai, viešai atskleisti savo tautinės tapatybės ar atsisakyti savo priklausomybės tautiniai mažumai. Tautiniai mažumai priklausantis žmogus apibrėžiamas kaip Lietuvos teritorijoje gyvenantis pilietis, kuriam būdinga kitokia nei tautiniai daugumai tautinė tapatybė ir kuris siekia ją išsaugoti. Tautinę tapatybę įstatymų siūloma apibrėžti kaip asmens laisvai pasirenkama tapatinimasi su vieno iš savo tėvų ar senelių tapatybę, grindžiama jai būdingų savybių, kultūros, kalbos, tradicijų, papročių, visumą arba bent vieną iš šių savybių. Šis įstatymas nereguliuoja dvikalbių lentelių. Šis įstatymas nereguliuoja aptarnavimo kita kalba. Šis įstatymas nereguliuoja asmenvardžių rašymo. Dėl vienos labai paprastos priežasties. Tie klausimai turi būti diskutuojami kitų įstatymų rėmuose. Kai kurie Seimo nariai siūlė savivaldybėse, kuriuose tautinė mažuma sudaro nemažiau kaip 10% nuo bendrojo jos gyventojų skaičiaus, bendraujant su viešojo administravimo subjektais, vartoti tautinės mažumos kalbą. Kad tokios gyvenamosios vietos pavadinimas, gatvių, viešojo administravimo subjektų pavadinimai, topografiniai ženklai, greta valstybinės kalbos galėtų būti rašomi ir tos tautinės mažumos kalba. Taip pat pasiūlyta įrašyti draudimą asimiliuoti tautinę mažumą prieš jos valią. Tačiau visiems šiems siūlymams Seimas nepritarė. Ar didesnis lietuvių kalbos pamokų skaičius tautinių mažumų mokyklose, kad vaikai gerai išmoktų lietuvių kalbą, čia yra asimiliacija ar ne? Aš nenorėčiau, kad mes į tokius samprotavimus leistumėmės. Asimiliacija vyksta su žemės gražinimo procesu, kuomet buvo kilnojama žemė į būtent į šitą rajoną. Prie Vilniaus. Tai asimiliaciniai procesai, jie vyksta nuolat. Tai ribos rinkimo apygardų keičiamos, tai dar kažkokie sugalvojami būdai. Todėl šita įstatymo nuostata svarbi. Aš niekaip nesuprantu, kaip neapykanta valstybiniai kalbai gali pagerinti gimtosios kalbos mokymasi. Ir man atrodo, kad tai izoliacionistinė politika, kurią kai kurios politinės jėgos labai norėjo taikyti Vilniaus krašte, neaišė tik tai, kad ten būtų daugiau Rusijos, o ne Lenkijos. Nors šiaip tai man atrodo, kad Lietuva yra daugia kultūrinė valstybė, kurioje tikrai gali skirtingos kultūros klestėti. Žinokite, man kaip paprastai tautinių mažumų atstoviai, kaip ir paprastam Lietuvos Lenkui, Rusui, Totoriui ar Baltarusijai šis įstatymas nieko gyvenime nepakeis. Man regi, šis įstatymas yra perteklinis, diskriminacinis, netelkiantis Lietuvos visuomenę, valstybės piliečius, o juos skaidantis. Priminsiu dar 2014 metų Seimo teisės departamento išvadoje pasakytų žodžius, kad šitame įstatyme teisės departamentas išvelgė grėsmių valstybės vientisumui. Tai buvo 2014 metais. Žinom, kokia yra geopolitinė situacija, kaip viskas pasikeitė ir tų grėsmių valstybės vientisumui tikrai nesumažėjo. Pagal projektą kiekvienam tautinės mažumos atstovui būtų užtikrinama teisė laisvai ir nevaržomai, privačiai ir viešai žodžiu ir raštu vartoti savo kalbą, mokytis savo kalbą. Valstybės institucijos ir įstaigos užtikrintų sąlygas rengti tautinės mažumos gimtosios kalbos pedagogus, įsigyti vadovėlių.
Aš manau, kad tautinių mažumų įstatymas yra reikalingas. Tikrai galima diskutuoti apie tai, ar ši jo versija, tokia kokia yra pateikta, yra pakankamai ambicinga ir pakankamai atliepianti tautinių mažumų, tautinių bendryjų interesus. Tai dėl to tikrai diskutuosime Seime ir ne tik svarstymo stadijoje, ir matyt ir vėlesnėse stadijose. Tai, ta prasme, jei sėkmingai praeis projektą svarstymo stadiją, tai ir iki priėmimo dar gali rastis įvairios pataisos. Bet bendrai atsakant, reikalingas toks įstatymas. Tai yra viena iš tų skolų, iš esmės, vėlgi žmogaus teisių srityje, kuri yra likusi ne vien šios kadencijos ir reikėtų tiesiog tą reglamentavimą turėti Lietuvoje. Tai aš esu iš esmės už tokį įstatymą. Jeigu įstatymas bus priimtas, tautinėms mažumoms priklausančių asmenų teisę spręsti kultūrinius, socialinius, ekonominius, švietimo ir kitus klausimus užtikrins tautinių bendrijų taryba, kuri suteikia siūlymus valstybės ir savivaldybės institucijoms bei įstaigoms. Šią tarybą sudarytų tautinės mažumas vienijančių organizacijų, nevyriausybinių organizacijų, veikiančių tautinių mažumų teisių įgyvendinimo srityje atstovai, beje, jais galėtų būti tie, kurių veikla individualiai arba kartu su kitais asmenėmis neprieštarauja Lietuvos įstatymams, suverenitetui, teritoriniam vientisumui, nacionaliniam saugumui. Seimas imasi siūlymo mero rinkimus Jonavoje rengti kitų metų kovo 16 dieną. Pagal rinkimų kodeksą pirmalaikiai mero rinkimai turi būti surengti ne vėliau nei per 6 mėnesius nuo įgaliojimų nutraukimo. Šią datą nustato Seimas. Iš ankstinis balsavimas šiuose rinkimuose vyktų 2025 metų kovo 11 dieną. Naujo mero rinkimai būtini, nes vyriausioji rinkimų komisija panaikino Jonavos rajono mero Mindaugo Sinkevičiaus įgaliojimus. Kadangi įsigaliojo apeliacinio teismo sprendimas, kuriuo politikas liko pripažintas kaltu dėl piknaudžiavimo, dokumentų suklastojimo ir turto pasisavinimo, pasinaudojant jam skirtomis savivaldos išmokomis. Jonavos rajono savivaldybės taryba laikinai eiti mero pareigas pavedė Rimantui Sinkevičiui. Seimas ratifikavo rugsėjį Berlyne pasirašytą Lietuvos Respublikos vyriausybės ir Vokietijos Federacinės Respublikos vyriausybės susitarimą dėl bendradarbiavimo gynybos srityje. Tokia sutartis reikalinga, nes priėmus sprendimą Lietuvoje 2027 metais dislokuoti Vokietijos brigadą, kilo poreikis detaliau nustatyti Vokietijos karinių pajėgų, jų narių, šeimos narių ir Vokietijos valstybinių įmonių teikiančių paslaugas karinėms pajėgoms statusą Lietuvos Respublikoje. Susitarimo ratifikavimas paremiamas vienbalsiai. Balsavo 88 už 88 vienbalsiai. 14P4155 priimtas. Susitarimas suteikia Vokietijai teisę Lietuvoje naudoti sutartais infrastruktūros objektais, veikti juose, atgabenti savo gynybos įrangą, steigti vokiškas švietimo įstaigas, taip pat karines valgyklas, parduotuves, kurioms bus taikomos mokestinės išimtys. Apibrėžia teisinį statusą Vokietijos karių čia Lietuvoje, kaip jie galės naudotis mūsų karinėmis teritorijomis, kad tai yra lieka mūsų teritorijos, tiesiog jie jomis galės naudotis, apibrėžia visokius galimybės steigti karinės ligoninės, įvairias kitas institucijas ir paskatos paketas, sakykime, paskatų paketas, tai yra tai, kad jie jaustųsi čia gerai mūsų valstybėje ir jaustųsi kaip namie. Vokietijos karinių pajėgų ir Vokietijos valstybinių įmonių įsigijamiems materialiniams ištekliams, atsargoms, paslaugoms, įrangai ir kitam turtui, skirtiems Vokietijos karinių pajėgų poreikiams, bus taikomas atleidimas nuo pridėtinės vertės akcizų kitų mokesčių. Vakar buvau susitikęs su Vokietijos brigados šitos jau vadu, jis jau yra Lietuvoj ir bus čia ir dirba toliau jau priėmimui ruošiasi, laukia jau papildomų karių dar šiais metais atvykstančių ir jau kitų metų planą mes turim, tai mes turėsim tos 500 jau kitais metais, susidėliojom kaip tą padaryti, tai su juo kalbėdamas tikrai irgi paklausiu, kaip jie čia dabar mato tą procesą, tai tikrai labai dėkingi jie Lietuvai už tą svetingumą ir kas labai svarbu, tikrai vertina šitą sutartį kaip tokį labai, na,
gerą ir paskatą čia atvažiuoti, kai jie daro tam tikrą atranką Vokietijoje, kas galėtų važiuoti čia nais, kas norėtų važiuoti čia nais. Tai žinokit, tikrai tos pradinės kažkada tai buvusios prieš gerus metus interpretacijos, kad čia Lietuva nebus populiari, yra visiška netiesa, kaip tik yra 3-4 viena vieta. Tai mes džiaugiamės tuo ir tikrai įkvėpia. Susitarimu sudaroma galimybė steigti karinį paštą, radijos stotį, vairavimo mokyklas, karių vaikai Lietuvoje mokysis pagal Vokietijos mokymo ir ugdymo programas vokiečių kalba. Seimas denonsavo 3 su ekonominiu bendradarbiavimu susijusias tarptautinės sutartis tarp Lietuvos ir Rusijos bei Baltarusijos. Parlamentarai atšaukė 1999 metais pasirašytas sutartis dėl investicijų skatinimo ir apsaugos, taip pat susitarimą su Rusija dėl pajamų ir kapitalo dvigubo apmokestinimo bei fiskalinių pažeidimų išvengimo. Sutarčių nutraukimai įsigalios po 12 mėnesių, užsienio reikalų ministerija tikina, šių sutarčių su Rusija ir Baltarusija denonsavimas neturės neigiamų pasekmių. O nutraukus sutartį su Rusija dėl pajamų ir kapitalo dvigubo apmokestinimo, pajamų ir pelno mokesčių tarifai Rusijos gyventojų pajamoms iš Lietuvos šaltinių didėtų nuo 0,10 iki 20%, jiems plėstųsi mokesčių bazė. Balsavo 97, už 96, prieš nebuvo susilaikę 1, 14 po 4138 priimtas. Sutartis nuspręsta nutraukti atsižvelgiant į geopolitinę situaciją, besitęsiančią beprecedentę Rusijos ir jos bendrininkės Baltarusijos karinę agresiją prieš Ukrainą ir šiurkščiai pažeidžiamą tarptautinę teisę. Praktikoje tarpvalstybinis ekonominis bendradarbiavimas su valstybėmis agresoriomis yra visiškai sustabdytas ir neįmanomas, valstybių agresorių verslo investicijos Lietuvoje nėra skatintinos. Seimas ėmėsi medžioklės įstatymo. Jį siūloma papildyti atsižvelgiant į susidariusią geopolitinę padėtį, Šilalės ir Tauragės poligonų steigimą, nes į karinių poligonų teritoriją patenka ir medžioklės plotai. Pakeitimai siūloma, kad leidimas naudoti medžioklės plotus būtų be konkurso išduodamas ir jų naudotojui netekus dalies ar viso medžioklės plotų vieneto. Todėl naują medžioklės plotų vienetą kaip kompensaciją būtų galima skirti ypatingos valstybinės svarbos projektus įgyvendinančios institucijos siūlymu. Labai svarbu, kad steigiant poligonus, ta nuomonė būtų visuomenės priimama palankė ir nebūtų jinai priešinami. Taip pat reikia turėti mintį, kad būreliai puoselėje savo plotus, yra padaryta visa eilė investicijų, todėl būtų sąžininga kompensuoti natūrą. Nemažinkim pasitikėjimo valstybę ir parlamentu, kviečiu balsuoti už. Seime kaip tik svarstoma, kad Tauragės rajone turėtų atsirasti daugiau kaip 4000 hektarų, o Šilalės rajone kiek per 1,5 tūkstančio hektarų ploto poligonai. Į Seimą rinkosi policijos pareigūnai, minint policijos dieną konferencijoje akcentuojama būtinybė didinti policininkų darbo užmokestį, gerinti darbo sąlygas, sutarti dėl ilgalaikės strategijos. Anot policijos departamento, šiuo metu trūksta apie 1400 policijos pareigūnų. Angelų sargų dieną Lietuvos policijos profesinę šventę minintiems pareigūnams Seimo atstovai dėkoja už tarnybą ir atsidavimą Lietuvai. Pastaraisiais metais šiems žmonėms tenka ne tik saugoti, padėti ir ginti Lietuvos visuomenę bei valstybę, rūpinti žmonių teisėmis ir laisvėmis. Pasauliniai iššūkiai iš esmės keičia jų darbą. Turint galvoje, koks krūvis ant jūsų pečių krito per pastaruosius metus, kai buvo tiek daug krizių, tiek daug netikėtų iššūkių, neapibrieštumas nebejotinai yra tai, ko turėtų būti kuo mažiau. Konferencijoje Kokios policijos Lietuvai reikia? Parlamento vadovė Viktorija Čmilytė Nilsen pabrėžia, politikai, priimdami sprendimus, privalo nubrėžti kuo aiškesnes policijos veikimo sąlygas, kad pareigūnams būtų aišku, kokioje tarnyboje ateityje jiems teks dirbti. Kad nebūtų taip, kad
skambiai pristačius uždarbio sistemos pertvarką, pilnaverčiam jos realizavimui pritrunka lėšų ir geros idėjos tampa dar viena pareigūnų nepasitenkinimo priežastimi. Tarnaujantis valstybei su stipriu pareigos jausmu, žmonės, kasdien dirbantis sunku darbą, turi sulaukti ir atitinkamo dėmesio. Tai be abejo įmanoma ir tikiu, kad tai tikrai bus naujo politinio ciklo vienas iš svarbiausių darbų. Ir tai yra tęstinis procesas, jis niekada nesibaigia ir tikrai visada galima padaryti geriau. Blogai, kad vis dar neturime ilgalaikės finansiškai pagrįstos strategijos, nukreiptos į policijos stiprinimą ir kiekvieno pareigūno bei pareigūnės darbo sąlygų gerinimą. Pareigūnų trūkumas, dėl kurio vienas pareigūnas priverstas dirbti už tris, o gauti algą kaip ir vieno, rizikingos darbo sąlygos, visą tai daro mūsų visuomenę, mūsų šalį pažeidžiamą. Policija niekada neturėjo tokio biudžeto, koks jisai buvo per šios keturis metus pasiektas. 100 milijonų eurų plus. Tai yra dideli pinigai. Aš mėgstu faktus, mėgstu palyginimus. Imu praeitą kadenciją, augimas buvo 6%, tai yra apie 13 milijonų eurų. Mūsų kadencijos metu plus 100 milijonų eurų. Taip galima sakyti, kad to nepakanka. Taip, nepakanka todėl, kad per visus šitos metus ankstesnių vyriausybių nebuvo pakankamo deramo dėmesio teisėsaugos institucijom. Reikalingas labai aiškus strateginis, galbūt pagrįstas partijų susitarimu dokumentas, policijos plėtros programa. Daug kas atsimenam, 2008 metais dėja jinai nebuvo padengta finansais, jinai nebuvo įgyvendinta. Kažko reikėtų panašaus. Ir šiame dokumente būtų numatyta tiek trumpalaikė mūsų perspektyva, tiek ilgalaikė perspektyva, būtų aprašyti reikalingi sprendimai mūsų organizacijai ir numatytas labai aiškus finansavimas. Neturėdami tokio dokumento, neturėdami tokio sprendimo, na, matyt, būsimieji policijos vadovai ir politiniai vadovai, na, kažkuria prasme, džiazuos, įrodinėdami kiekvienais metais poreikius, pokyčių, būtinumą ir panašiai ir panašiai. Lietuvos policijos profesinė sąjunga sako, kad didžiosios dalies policijos pareigūnų darbo užmokestis dabar yra mažesnis nei vidutinis šalies vidurkis, alga nesiekia nei 1000 eurų, o tai lemia mažėjančią motivaciją pareigūnams likti tarnyboje arba ateiti dirbti jauniems policininkams. Vyriausybės kitų metų valstybės biudžeto projekte policija prašo dar papildomai numatyti 100 milijonų eurų. Tokia buvo Seimo savaitė. Kaip sakoma, nesilsėk, gyvenimas šuoliuoja tolyn, eik ir išdrys, kol dar gyvas esi. Po savęs palik tai, kas galinga ir didinga, kas įveiktų laiką. Šią Gėtės mintimi atsisveikiname iki kitos savaitės. Sudiev.